tu užaugai su Žalgiriu. O dabar padėk augti jam. Tapk Žalgirio garbės klubo nariu. Žalgirioklubas.lt. Būk Žalgiris. Antradienį Žalgirio arenoje tarptautinės teatro dienos proga į aikštelę išbėgo Žalgirio krepšininkai ir Kauno teatro rinktinė. Improvizuotose rungtynėse pergalę rezultatu 48-42 iškovojo Kauno aktoriai. Visą savo profesinę dieną minėję teatralai turėjo nemažai lengvatų. Pirmajame kėlinyje Žalgirio krepšininkai kamuolį valdė mūvėdami bokso pirštines, o antrajame rankoje laikydami gėlių puokštę. Ir nors šventės organizatoriai žalgiriečiams žadėjo sąžiningą kovą trečiajame kėlinyje, jos nebuvo. Kauniečių atakas apsunkino salės apšvietimas, o rungtynių laikrodžių skaičiuojant paskutinės sekundės, simbolinius taškus pelnė legendinė aktorė Gražina Balandytė. Nepaisant to, abiejų komandų atstovai neslėpė geros nuotaikos ir tikėjosi dar atkaklesnių rungtynių kitais metais. Aišku, galėjom sutriškinti dar didesnių to skirtumų, bet gaila žalgiriečių vis tiek, jie ir taip dažnai gauna į kaulus, tai nesinorėjo ir šiandien irgi gadinti jiems taip jau per daug nuotaikos, tai pagailėjom šiek tiek. Vertam labai taip humaniškai pasielgė. O kaip manot, sąžininga buvo čia tos pirštinės, tos gėlės? Na, mat, jie kažkaip kaip kokie muzikantai, bijo sušal, bijo traumų, tai jiems reikia visokiausių. Jie nori patirti irgi tai, ką aktoriai patiria, vat, gėlės, visokiausi tokie dalykai, kurie mums tai yra kasdienybė, o jie švenčių metu nori tokį dalyką patirti. Tai nežinau, kodėl jie tai pasirinko, na, čia jau reikėtų jų klausti, bet mums patiko, kad jie taip su gėlėmis, taip šventiškai, tik pamiršo jie mums įteikti teatro dienos progą tas gėlės, bet tikėkimės, kad dar tą padarys. Žovai darė savo darbą, kaip sakant, bandė raumoti mūsų žaidėjus. Nesilaikė, kaip sakant, jokių krepšinio taisyklių. Nu, teisėjai buvo labai aiškiai nusistatę prieš mus. Kaip sakant, atėmė iš mūsų du geriausius žaidėjus. Taisyklės nebuvo traktuojamos taip abiem komandom, kaip sakant, vienodai. Su labai nusivylęs teisėjavimu. Mes turėjom taktiką, mes buvom pasiruošę laimėti ir mes padarėm viską, kad laimėtum. Aišku, žalgiriečiai irgi padėjo mums tą šventę turėti. Tikėjomės ir laimėjom. Šiuose rungtynėse prie pagrindinių Žalgirio krepšininkų prisijungė Aurelijus ir Mindaugas Žukauskai, Tomas Masiulis, Gintaras Staniulis ir Darius Sirtautas. Vyriausiojo trenerio pareigose debiutavo Šarūnas Jasikevičius, o į aikštelę vėl išbėgo Saulius Štombergas. Mano žaidėjai, aišku, atidavė visas jėgas tikrai, kai kurie buvo nelabai geros formos. Nesupratau, kodėl Jurgilas žaidė už varžovų komandą, bet galbūt top sportai yra biški pinigų pastatęs. Kaip sakant, ant to skirtumo, tai jam galbūt tas rūpėjo. Kiti pasirodė labai normaliai. Šventėje netrūko ir daugiau linksmų momentų. Atlikus įsamius tyrimus, Pauliui Jankūnui dar nebuvo leista grįžti į aikštelę. O Justina Dentmono netliekant namų ruošos darbų užklupo žmona ir būrys vaikų. Žalgiriečių ir teatralų krepšinio rungtynės prieš keletą dešimtmečių Kaune buvo įprastos. Pažiūrėti aktorių ir krepšininkų kovų į Kauno sporto halę ateidavo daugiau nei 4000 žiūrovų. Tačiau graži tradicija pamažu nyko ir maždaug prieš 20 metų visiškai nutrūko. Šventės dalyviai ir organizatoriai vilėsi, jau pamažu pavyks atgaivinti šią gražią tradiciją ir kartu su visais švęsti tarptautinę teatro dieną. Daug metų mes bandėm ir buvo įvairiausiais būdais kalbėta su krepšinio žmonėmis, reiškia, ir tuometinio LKL vadovybė, kai Kamarūnas. Ir daug dalykų buvo, sakykime, planuota, bet visuomet kažkaip, na, pritrūkdavo ryšto. O šį kartą mūsų vyrai apsisprendė ir tikrai užteko ir žmonių, ir užteko ir žiniasklaidos dėmesio, ir tikrai, man atrodo, buvo smagu ne tik mums, bet ir žiūrovom. Ir tikiuosi, kad ir žalgiriečiam toks pažaidimas kartu, jis, na, duoda tokios improvizacijos ir laisvesnio požiūrio ir atsakingose varžybose, nes visada improvizacija sunkiausiais momentais padeda. Tai tikiuosi, kad kitais metais mes vėl susitiksim ir tada pasiduosim.
kad būtų irgi jiems malonumas laimėti, reikia būti irgi draugiškiam. Kiekvienais metais galvoju, kad kaip tai padaryti, tą šventę. Ir šventė yra ne tada, kada visi susirenka tiesiog potauti. Šventė yra susirenka tada kažką daryti kartu. Kaip daryti kartu, mes visi turim repertuarą, mes visi esame užimti žmonės, kad galėtume susirinkti ir padaryti kažką. Mes galime tik žaisti, mes galime tik tai kvailioti kartu ir aš labai džiaugiuosi, kad Kauno Žalgiris sutiko vėl su mumis kartu susikauti ir tą tradiciją gražinti. Tai aš labai jiems dėkingas, žiauriai. Noriu priminti, kad mūsų treneris.